Sveiki, bičiuliai! Kauju. Taigi, bičiuliai, sveiki atvykę į mano mažą rožinį garažėlį. Visi 20 kvadratų. Iš jūsų akies mano savaitgalių vagijas. Taip, tai jisai, Nissanas. Su ją esat šiek tiek pažįstami. Šiandien norėčiau pristatyti kelias idėjas. Pirmoji jų. 2019 metų sezonas. Man pačiam bus asmeniškai maksimum. Sprendžiau investuoti į saugumo įrangą, dėl to automobilyje atsiras saugos lankai. Bam! Ką tai reiškia? Tai reiškia galimybę dalyvauti kitos lygos varžybose, semipro. Ne, tikrai ne, nei esu, nei jaučiu kažką nuveikęs street lygoje. Dėl to pirminis planas yra važiuoti ten, o tada pagal galimybės sulėkti semipro trasas. Daugiau modifikacijų kaip ir nesu numatęs, šiek tiek atsinaujinsiu galinę važiuoklę, grįš automobilis, pradėsim surinkimo darbus ir tada lauksim palankių orų, treniruotis ir dar kartą treniruotis. Antra šio reportažo tema yra man labai svarbi, tai yra, galėčiau pasakyti frazę, vienas lauke ne karys. Su draugų kompanija subūrėme komandą, pavadinimu 4Shift, remember this. Man labai smagu, kad draugams tai yra įdomu ir į tai jie investuoja savo laisvą laiką. Ačiū Jums. Mūsų komandos tikslas – generuoti idėjas, rodyti driftą ir pabandyti šį sportą padaryti lengvesnių finansiškai. Taip, esam pradinukai, sunku kažko tikėtis, bet mokysimės ieškoti, kalbėti ir turėti ką pasiūlyti. Tad, bičiuliai, sekit naujienas ir iki susitikimo.